Na kągi, skučiu visi, su jumis Engzas Užkrutis ir šinės pasaulio, kad mes esam ant Sūrio River žemėlapio, tai va 24 lygio žemėlapio, šiandieną būsim Sūrio River, kaip matot. Ir šiandieną parodysiu jum aktyvų kojų spotą, tai va kojų. Štai čia va, trofi farmas, čia galima skyti, nes labai daug trofėjų yra pagaunamų ir čia blutegų yra daug šansų pagauti, pavyzdžiui, va, dabar nueinam į rekordus, matot, visiškai visi yra blutegai pagauti. Mano pavyzdžiui, blutegas kojos, pats pirmas blutegas irgi šitam spot yra pagautas. Per video esu pagavęs, tai kas norit gali pasižiūrėti, yra mano kanale. Tai va, klipas šitam spot yra 9 metrai, metame štai va ten va tiesiai virš tų lelijų. Kibimas nėra super, bet vienu žodžiu, nu, tiesiog nemažai trofėjų va pasitaiko, kas yra visai neblogas dalykėlis. Dažniausiai blutegas arba trofėjai išeina ryte, vakare ir naktį. Tai va, gaudysim, kaip matot, su luprigu, naudosiu 7 gramų cover tip. Gausim su Mask Mesh Feederiu, štai naudosim Roach Mixą paprastą, tiesiog tai Graham Crackers, Bloodworms ir Caramel. 6,4 kg Red Camo spalvos pavadėlis, kaip matot. 6,4 kg, nes vieno dydžio kabliukas ir naudosim sūrį, tai va. Ant kitų meškiukų, kaip matot, irgi viskas tas pats padaryta, tai va, pažiūrėsim, kaip čia bus. Kuojam, kiek žinau, geriausias šiaip rigas yra lūp, šiaip ir mano trofėjus maros ir lyg irgi lūp buvo pagautas, bet galint pabandyti ir kitus rigus tikrai turėtų veikti, nes kuoja, nu vis tiek tikrai gan lengva yra pagauti, tai čia nieko tokio sunkaus palyginus, tai va. Bandysim šiandien pažiūrėt, pasidėsim virš nakties, kažkur ryte, manau, išeisim iš spoto ir pažiūrėsim, kiek čia bus tų žuvų, kad čia gerą būsim pagavę, tai va štai, turim dar vieną žuvį, kimbančią mum, čia man bus kuoja, nes matau iš agresyvaus kibimo. Kartais būna pasitaiko netgi ir lynas koks užkimba, kad ir ungurys būna. Tai va, lynai, matot, va, irgi ant sūrio pagauti trofėjai yra, nes dažniausiai žmonės gaudo tiesiog kuojas, trofėjus farminame, žodžiu, arba blutegą bando pasigauti ir pasitaiko koks tai lynas. Gerai, štai čia, man rodos, toj turėtų užkipt, jo. Lenkia po biškį, o taip. Paliko, man rodos, nu va. Bet ant sūrio irgi pagaunama ir šitų yra ungurių, yra daug šansų pagauti jų aišku naktį. Nėra tai, kad ten ungurių spotas, bet vienas kitas būna kartais pasitaiko, tai visai įdomus toks dalykėlis. Žodžiu, pabandysim pažiūrėt, žiūrėsim, kas čia bus. Ir va, štai žiūrėkit, pirmos mūsų kuoja trofėjinė. Štai 1,5 kilai, nu super, man pusantro kilo. O trofėjus yra kilas 200. Super trofėjus yra 2 kg, o chatmarkeris yra 300 gramų. Tai va. Štai mūsų pirma kuoja, yra trofėjinė. Pirma trofėjinė kuoja šiandieną, tai va, štai jau kelias turiu. Kibimas visai neblogas, kai man dabar ateina va vakaras, dabar turėtų išlįst tos didesnės kojos ir dabar turėtų tie trofėjai geriau pradėti kibti. Tai va, žiūrėsim. Tikėkimės pasigausim kažką didesnių kojų. Nors šita irgi tokia jau visai nemaža, tai va, bet statistikose Sūrio Rive nereikia kojos trofėjaus, kai mato, tiesiog yra kitokios žuvys, pavyzdžiui, kojas nereikia. Štai, mato tuščia, tai va. Čia tiesiog dėl trofi farmo, galbūt norit paskelti trofėjų savo skaičių, arba galbūt teko pabandyti. Geras spotas yra šiaip keltis, čia yra bottom fishing procentus, tai va, galite ir taip pabandyti padaryti. Op, štai. Gerai, dar viena žuvis, taip, trofėjus. Nu va. Dar visai gera koja. 1,3 kg, nu va, super. Jau 2 trofėjinės kojas turim. Gerai, štai vėl metamas virš tų valelyjų prieš mus, kur yra. Gerai, štai užsimetam. Nu va, visai neblogai sakyčiau. Štai žiūrėkit, kaip man antros meškerės. Vėl. Gerai. Kasgi čia bus, žiūrėsim. Nu va. Štai, kažką turim. O, nutrūko. Kai paimu meškerę, nu nieko nepadarysi. Permesim, bet va vėl kimba ant trečios meškerės, gerai. Štai permetam. Ir galit pabandyti šiaip ir pašarais, mes nežinau, aš čia suslingšotu kiek aš mažiausiai galiu 10 metrų. Tai reik biškį, kad gal man paeit, štai. Ir dabar, pavyzdžiui, Roach Mixą įsimesim biškį. Tai va, štai taip, taip. Nu va, maždaug išsimečiau kelis. Jo, daugiau nei 6 nepaturim mes, nes peršišsit spotą. Ir tada kibimas dings, vienu žodžiu, tai štai, čia man rodos irgi paliko, galbūt ir ne, bet man rodos jo. Jo, paliko gerai. Nu nieko, laukiam tada kitos žuvies ir žiūrėsim, kad paskui pagausim mažai, kaip va, štai. Vėl kibimo iš karto taip ir sulaukiau, gerai, man tinka. Na, kas tu būsi? Štai ant pirmos kimba. Paliko, man rodos, bet dabar ant antros kaip pradėjo, tai va. Koja dažnai būna pakimba, pakimba ir palieka. Čia jau dažnas dalykas kaip kojom. Ir kojas dažniausiai labai agresyviai daužo, tai va. Kartais atrodo kaip koks samūras daužytų, bet ten būna pasirodo koja. Na, štai vėl ant pirmos kimba, šiek tiek dabar antros dar vis kimba, bet jau galvau paliko.
Gerai, pirmos tai tikrai, tikrai daužo. Puikia, va, šiek tiek yra. Nedidukia, pitchet markeris. Nu, 600 gramų. Gerai, nu, tai dėl silverio šiaip šitas spotas nėra. Čia labiau dėl trofėjų pasidaro, 100-200 silverio per valandą, taip toliau. Bet, nu, kažkas bent jau. Jeigu kartu ir trofėjus gaut, arba procentus bandot pakelt, tai vis tiek kažką gaunat. Nu, štai antrą paliko meškerį, gerai, žvėjom ir lauksim toliau didesnių laimėjų. Nu, štai daronos trofėjus kojos. Štai ateina pas mus, ne visai neblogo, kai vienas ir jis bus galbūt. Ne, vienas du, nėra. Taip. Dar viena, galim užsimest, štai tiesiai. Nu, nėra, čia meškerės padaryk, paeit atgal, nu, štai galim dabar pasidėti. Nu va, štai, kitos kybo, ką tik vėl ir paliko, gerai biškį pritrauksim, sujudinsim tą masaliuką, galbūt aš vis ateis ir pakeps. Gerai, pakasnėsiu pro taik, bet va, matot va, 5 minutės, štai, turim 3 trofeinės kuojas, visai neblogai mano manimu. Va, kimba dar ant trečios meškerės irgi vėl, gan agresyviai daužo, gal vėl kokia kuoja bus. Va, matė, antros net kybimo nebuvo, iškart sulenkė ir dingo žuvis. Va, ant trečios irgi paliko. Op, čia jau yra žuvis. Gerai, bet nedidukia kuoja. 500 gramų, štai. Trečios irgi yra. Super. Nu, dar vienas trofėjus. 1,3 kilai. Nu, kad realybė, o tokia žuvis traukti. O, būtų linksma, tokia dydžia kojos. Ohoho. Čia būtų. Geras. 1,5. Keep. Ir metam toliau. Nu, atėjo naktis, naktį kėvimas šiaip aprimsta dažniausiai. Bet naktį dažniausiai išeina super trofėjus, jo. Galbūt ateis, galbūt ir ne, nors aš man net šiaip nėra labai svarbu, ar aš jį pagaučiau, ar nepagaučiau. Vis tiek aš jį turiu pagavęs. O nieko čia kito dalyko nepadarysiu, jisai, tai nieko. Tai nepagaučiau jo. Vis tiek kiekvieną naktį neįmanom pagaut super trofėjus. Dažniausiai pastaiko ten. Būna žmonės, kad ir 100 valandų sėdi, nepagauna. Aš iš 40 lygio pirmą butegą pagau. Tik šiandien išėjau iš kito lygio. Tai va dabar 41 pagaliau esu, tai va. Nusipirksiu žodų peilį rytoj. Ta, už 5000, nes rytoj žodų šiaip keltis procentus. Bandysiu galbūt, netgi galbūt iki 100. Nežinau ar išeis taip, bet pabandysiu. Va, visai neblogą kuoją. Tikėkime, kad kuoja jo. O, geribi. 1,6 kylai. Nu va, neblogas tokios kimbus. Durovas tokios, va. Na, prieš tai va vieną pagavau trofeinę, dar va kuoja 1,3. Gerai, per arti meškerį rašo, nu nieko, vis tiek sugebėjau įdėt tarp kitų. Nu va, kiek mes čia? 13 minučių, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Trofėjai, kuoji, nu, tikrai labai gerai. Trofėjai. 1,3 kuoja, gerai. Nu va, štai vėl užsimeskim, užsimetam, meškerės neleidžia vėl man padėti. Per arti, tai per toli. Nu, nieko dabar va, viskas pasidėjom, tai va, naktis buvo primus, kai man 2 minutės be žuvies buvau, dabar ryte turėtų vėl kuojas kaip pradėti. Tai pabandysim, žodžiu, dar ryte pažvijoti ir tada eisim, žodžiu, parsiduosim žuvį ir pažiūrėsim, kiek čia bus tos įveriuko. Tai va, žiūrėsim, kiek čia uždirbsim. Nerai. Žodžiu, pabandysim dar biškį pažvijoti ir eisim. Nu, aš tai galime įtida parsiduoti žuvį. Daugiau trofėjų kaip ir nepagavau, bet visiek visai normaliai jų. Nerai. Štai prie pat mūsų, kaip mat, yra fish market, aš čia esam pondė žvijom, tam prūdė, tai visiškai netoliai eiti reikia palyginus, tai va. Nerai, per 31 minutę uždirbom 119 serverio, štai kiek trofėjų pagavom, kai matot. Štai common roach pažymėjus, va. Norus audžiu my price, kai man va, kiek trofėjų, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Net 8 trofėjai per pusvalandį visai normaliai, sakyčiau, tai jo, žodžiu, šitam pasu bus tiek. Pasipanykit šitą spotą, galbūt ir jums išės kokį ir trofėjų, galbūt ir super trofėjų pagausit, parašykit tuomet komentarus. Galit prisijungti į Discordą, linką šiaip yra description'e, galit pasidalinti spotai, supiliau yra šiaip įkeliamų spotų, taip yra, galit trofėjai savo pasidalinti, šiaip yra visai neblogų tokių dalykėlių, kaip ir padaryta naujokam. Ten, pavyzdžiui, tokie dalykėliai, pavyzdžiui, kaip ten grombei takel pradėt, kaip harvesting base, nu, man žodžiu, tokie pagalbiniai dalykai pradėdintysiams, tai va. Man žodžiu, štai, galim parsiduot,
Gerai, kafe, aišku, nepasižiūrėjau, pamiršau, bet pasižiūrėsiu greit, galbūt reiks specialiai dabar ir bus kažkoksai nors kafe orderis. Nu, ir kafe, kai man nieko nereikėjo, nu tai ir gerai. Tai aš tam bus dabar siek, ačiū, kad žiūrėjot, mums buvo Miškutis, nepamirštam paspausti tą subscribe mygtuką ir susitiksim kitam epizode. Iki.